Turi pakraštys čia būti lygos, reikia. Tai reiškia, tu turi čia vedu į kažką. O čia šitai pasidėjo? Va čia gal toks. Čia. Va! Va čia, va! Rado? Taip, aš radau. Nušau. Reikia detalių mūsų. Va čia dar kažkas. Šit. Va čia, broli. Šitas. Čia. Čia. Taip, va! Galbūt, bet iš tikrųjų. Ne. Netinka šitas? O man žiūrėjau, kad tas tau patiko? Ne, netinka. Va, atversk. Ne, ne, ne. Gėlytė nepilna. Nes čia turi. Gėlytė turi. Va! Žadai? Va čia gal taip. Aš kad. Ne. Tai. O tas medis netinka? Va čia. Ne. Kur gali ta gėlė būti? Reikia gėlė su trim. O kas? Palauk, palauk, palauk. Va, radau. Nu, šaunuolė, tu žiūrėk man. Tai ką? Tai tau tikrai arti tie 5 metai. Visai. O, vėva. Tai ko medžio šaka? Tai čia dabar reikia surasti viršui, man atrodo, medžio šaka. Va. Čia buvo 2 detalės sukimusi. Va čia turi tik. Jau net. Tik. Tiko, tiko, jo. Tiko, bet kur, bet va čia. O, čia? Aha. Va čia, va čia. Va čia, va čia. Kur ta? Va čia. Čia gal? Ne. Bet čia tikrai. Čia turi būti paprasčiau. Va čia gal. Va, va. Tinka? Ne. Ieškok kitą. Ne. Kitą paieškom. Kitą. Paskui paieškoj, atsipšau. Va, štok. Šitas gal. Va, šitas. Va, va čia gal. Va, va, broli. Man žiūrėjau, kad tas tiesingai tu buvo idėjus. Ne. O šitas gal čia? Ne. Ne, ne, palauk. Šitas gal. Bet čia man atrodo. Čia. Ne. A ne, paprašys prie tokį dvykus. Va čia gal. Va, va, va. Pasišauk. A ne, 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 ne. Va. Opa. Ne, tas paprašys turi būti tokį. Ne. Ne, ne, ne. Nu, kur tas gali būti? Jeigu šitą paimsit čia. Ne, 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 ne. Čia net iš kito puzlio. Šitas yra iš kito grįšono pastumti. Nu, kur tas gali būti? Palauk, kiek naiduok man. Čia susitvarkyti. Ne, tas vaikelė nesunkia. Ne, nu kur ta gali būti saka? O žiūrėk, Ignai, o čia netinka? Kur? Va čia šone, kur pakraštys lygis, ar ne? Ai, ne, taip netinka. O va čia kas? Dar čia. O kiškio nėra uodegos kokios? Ne! Pusikite, o tai kodėl šito nėra niekur neįsideda? Va, kiškis. Vėl dėkuo. Čia pabaiga turi būti, ne? Ne, o, dar detalė. Jėzus. Kino čia storas balsas? Mama. Tai tu apsimetinėjai storo balsu. Ne tik plonu. Ne tik ploną mokį, bet ir stovą. Va! Atrodo, reikia šakų.
Vadai? Palauk, dar kažkur turi būti. Palauk, va čia! Buf, tu, tu. Va! Kada? Va čia. Warner Bros. 94 metai. Tu Regimantu kiek buvo? Tai ne, tai čia... O tai kada čia dėlėjo? 94, taigi jisai... Labai ilga dėlionė. Labai atsitėjo dėlionė. Ilga dėlionė? Tai tai gerai, reikia galvoti. Sveika labai. Ilga, dar ne viskas, jau dar ne pabaiga, dar reikia galvoti, žiūrėkit, ar dėl... Ne, labai sunku. Ne, jau nedaug liko. Nelabai, nelabai. O ką? O ką? Žiūk. Žiūk. Ne. O tas netinka, va taip padėti. Ne. O tai šitą. Nu kur? O kas? Vatsa. Nu, kad šitas turi būti čia. Turėtų, bet jis turi būti lygus paviršius. Nu, kad šitas turi būti čia. Ne.